Taip, tema biohumuso įterpto į durpių substratą įtaka agurkų daigų kokybei, fiziologiniams rodikliams ir augalų produktyvumui. Taip, sekančiai skaidriai toliau. Organinių trąšų vartojimas yra viena iš prioritetinių priemonių gyvendinant tvarios žemdirbystės idėją. Viena iš tokių organinių trąšų yra vermikompostas. Įprastai vermikompostas apibūdinamas kaip organinės trąšos, gautos Kalifornijos sliekams perdirbus įvairias organinės medžiagas. Tai yra bendras sliekų ir kitų mikroorganizmų veiklos produktas, kurios metu ardomos ir stabilizuojamos biologiškai skaidžios medžiagos ir jos suskaidomos iki paprastesnių augalams prieinamų formų. Ši tarša gali būti vadinama vermikompostu arba biohumusu. Tai labai vertinga biologiškai aktyvi organinė tarša, kuri gausiai praturtinta maistinėmis medžiagomis, turi fermentų, dirvos antibiotikų, vitaminų, augimo hormonų, huminių medžiagų. Įvairių šiaulių mokslinių tyrimų duomenys rodo, kad tręšiant biohumusu gaunamas didesnis augalų derlius bei geresnės kokybės produkcija. Vermikompostas dažnai naudojamas ir šiltnamių daržininkystėje, tačiau jo tinkamumas daigų substratų gerinimui yra mažai ištirtas. Tad mūsų bandymo tikslas ir buvo, sekančioj skaidriai, nustatyti biohumuso įterpto į durpių substratą įtaką agurkų daigų kokybei, jų fiziologiniams rodikliams ir augalų derliui. Tyrimo sąlygos buvo šios. Agurkų daigai auginti dvigubą polimerinę plėvelę dengtame šiltnamyje, daigai auginti daigynę pagal bandymų schemą, po to agurkai buvo sodinti į durpių maišus, po du augalus durpių maišuose ir agurkai buvo maitinami trąšų tirpalu pagal jų augalų augimo tarpsnį, kurių tirpalo koncentracija, druskos koncentracija tirpale buvo 2,5 nuo 2,5 iki 2,8, o rūgštumas nuo 5,5 iki 5,8. Ir variantai kartoti buvo 3 kartus. Augintas trumpavaisis durpių hibridas Mandi, sekančioje skaidrėje nuotrauką, matytume, ir toliau bandymų schema buvo sekanti. Pirmas variantas buvo kontrolė, agurkų daigai auginti durpių substrate. Antram variantui agurkų daigai buvo auginti durpiai įterpiant 10% biohumuso. Trečiam variantui agurkų daigai auginti durpių substrate įterpiant 20% biohumuso. Ir ketvirtas variantas agurkų daigai auginti durpėje įterpiant 30% biohumuso. Toliau rezultatų duomenis. Atsiprašau dar tyrimo metodai. Taip, tyrimo metu buvo atlikti įvairūs stebėjimai ir matavimai, atlikta daigų biometrija, atliktos daigų agrocheminės lapo analizės nustatyti makroelementų kiekiai lapuose, atlikti fotosintezės efektyvumo matavimai ir daigų augimo metu ir augalų vegetacijos metu. Daigų lapuose nustatytas fotosintezės pigmentų kiekis, taip pat atlikti lapo optinių savybių matavimai ir daigų metu ir augalų vegetacijos metu, nustatytas augalų derlius ankstyvas ir bendras ir atlikta agurkų vaisių biocheminės analizės, nustatytas nitratų, cukrus, vitaminos kiekis agurkų vaisiuose. Toliau jau galima prieiti prie rezultatų, čia būtent taip atrodė šiltnamis, kuriame buvo augo augintas šis bandymas ir biometrinių matavimų duomenys rodo, kad daigai auginti durpių ir biohumuso substrate buvo aukštesni, turėjo daugiau lapų ir jų lapų plotas buvo didesnis. Buvo didesnis nei daigų augintų tik durpių substrate. Didžiausia lapų plotas suformavo daigai auginti durpių plus 30% biohumuso substrate, tik jis nebuvo statistiškai patikimas. Šie daigai buvo labiau išsivystę, neištysę ir jų stiebų skersmuo buvo didžiausias, net statistiškai patikimas skirtumas. Kitoje skaidrėje, vertinant lapų šaknų ir lapų žalią masę, nustatyta, kad jį buvo didesnė daigų augintų durpių biohumuso substrate. Daigų augintų durpių plus 30% biohumuso substrate žalia masė buvo didesnė 1,3 kartų, o šaknų masė 1,5 kartų lyginant su daigais augintais
durpėje. Ir kitoje skaidrėje parodyti duomenys fotosintezės pigmentų kiekis. Ir šie duomenys rodo, kad daigai auginti durpių plus 30% biohumuso substrate sukaupė daugiau chlorofilų ir karotenų. Taip pat kitoje skaidrėje matome mineralinių medžiagų kiekį daigų lapuose ir nustatyta, kad daigai auginti durpių ir biohumuso substrate lapuose sukaupė daugiau mineralinių medžiagų nei lapai daigų, kurie buvo auginti durpių substrate. Daugiausiai azoto, kalio, kalcio ir magnio buvo lapuose daigų, kurie auginti durpių plus 30% biohumuso substrate. Kiti tyrimai vertinant fotosintezės efektyvumo rodiklius nustatyta, kad jie buvo aukštesni daigų augintų durpių biohumuso substrate lapuose, nei lapuose daigų augintų tik durpių substrate. Didžiausias momentinis fotosintezės intensyvumas ir transpiracijos intensyvumas buvo lapuose daigų, kurie auginti durpių plus 30% biohumuso substrate. Ši tendencija išliko ir visos augalų vegetacijos metu. Vertinant lapų optinių parametrus, duomenys kitoje skaidrėje, ir apibendrinant šitos duomenys, galima teikti, kad daigų auginimas durpių biohumuso substrate turėjo reikšmingos įtakos agurkų lapų optiniams parametrams. O apibendrinant galima pasakyti, šie optiniai parametrai yra skaitinė augalijos būklės vertė ir jie apibūdina augalijos būklę ir yra naudingi augalų produktyvumui ir stresui įvertinti. Taigi nustatyta, kad augalų augintų durpių ir biohumuso substrate normalizuotos augmenijos skirtumo indeksas, fotocheminės atspindžių indeksas buvo didesni nei kontrolinių augalų. Ir tai matyti augalų vegetacijos metu išliko šitą tendenciją. Sekančioje skaidrėje matote derliaus duomenis. Ir biohumuso įterpimas į durpių substratą turėjo teigiamos įtakos augalų derliui, agurkų derliui, ir jis padidėjo nuo 7,4 iki 11% priklausomai nuo įterpto biohumuso kiekio. Esmingai didžiausias ankstyvas derlius buvo agurkų, kurių daugiau auginti durpių plus 10% biohumuso substrate. Tai 1,8 kg iš kvadratinio metro. O suminis derlius didžiausias skirtumas esminis gautas agurkų, kurių daigai auginti durpių plus 30% biohumuso substrate. Ir kitko, ir 20-30% esmingai padidino agurkų derlių. Ir atlikus agurkų daigų biocheminės analizės nustatyta, kad cukrų, sausųjų medžiagų kiekiai skiriasi nedaug, tačiau įterpus 30% biohumuso į durpių substratą, agurkų vaisiai kaupė daugiausiai nitratų. Jų buvo 15% daugiau negu vaisiuose agurkų, kurių daigai auginti tik durpių substrate. Sekančioje skaidrėje matome nuotrauką, kaip atrodė daigai auginti įvairiuose substratuose. Čia pirma daigas, žemiausias daigas, daigai auginti durpių substrate. Toliau daigai auginti durpių substrate įterpint 10% biohumuso, įterpint 20% biohumuso ir čia įterpint 30% biohumuso. Sekančioje skaidrėje yra pateiktos išvados, tačiau aš jas visas aptarimo metu paminėjau ir leiskite taupant laiką jų neskaityti dar kartą. Ir ačiū uždėmesi.